Nu, vaikutė, karas. Pabėgom todėl, kad karas. Karas. Nori, nenori, turėjom išbėgti. Ir tai vieni, tai kiti užėmė Lietuvą. Aiškus dalykas ir negalėjom toliau pasilikti Lietuvoje. Reikėjo būtinai išvažiuoti į Ameriką. Labai žalias, ežerų daug, sodų, o kokie miškai, kiek ten uogų, kiek ten grybų, oi, kokie. Ir dar labai dainingas kraštas. Būdavo grįžta iš rugiapjūtės, iš šienapjūtės sugrėbė šieną, aidi dainos, o visus kurioje, vaikutė, bažnyčia, kurioje susitokė mano seneliai. Šitoje bažnyčioje susitokė mano seneliai. Tai buvo graži bažnyčia. Ką dar tau pasakyti apie Lietuvą? Labai gražus prisiminimai. Apie Lietuvą yra labai gražus prisiminimai. Labai gražus. Svarbiausia, kad vakarais paukščiukai čiulba, lakštingalos būdavo čiulba visur, girdisi tik tai lakštingalos ir vakarais jaunimas su dainomis. Ir taip net kitą kartą, net ir be rugiapjūtės, labai dainingas jaunimas dainuodavo iki pat aušros beveik, linksmindavos. Vaikeli, nu ką aš tau galiu papasakoti apie tą bažnyčią? Ašgi nieko nežinau, praktiškai. Tik tiek, kad seneliai susitokė tenai ir prieš mums išvažiuojant jau ta bažnyčia buvo apleista. Sovietų sąjungoje, kaip atėjo sovietai, tai ją tenai išdraskė, padarė sandėlius, ten kažkokius tai bendrabučius padarė, kažką tai tokio, vienu žodžiu, išdraskė visiškai. Ir po šiai dieną, rodos, kad jinai yra nerestauruojama. Jin yra visiškai apleista. Labai gaila. Oh, wow. There it is. Awesome. Found them. Oh my God. Nerestauruojama. Jin yra visiškai apleista. Labai gaila, aiškus dalykas, tokia graži bažnyčia. Svarbiausia, kad labai sena bažnyčia. Sena bažnyčia. Ir senos statybos, ir senos, žinai, kaip buvo anksčiau. Apdarai tie tokie ilgi, sijonai ilgi būdavo pas močiutės visas. Nebūdavo kaip Amerikoje pas mus, kad dabar vaikšto, bet kaip ilgi sijonai tokie būdavo, tos vestuvės. Old windows. Oh.
va, nu ir tos vestuvės, aišku, dalykas buvo tokios jiems įsimintinos labai. Aš tai ką jau ten, aš tai jau nieko neprisimenu, nieko nežinau, kiek man pasakodavo mano mama. Tai va, tai jau kiek žinau apie tą bažnyčią. Oh, hey, get here. You speak English? Yeah. Could you take a picture, please? Sure. Oh, great. Hey! Damn kids. Stole my camera. Well, at least I still got this one. Oh my God! Wow! Wow! Nu tai nežinau, kaip ją taip apleido visiškai ir man tai svarbiausia keista, kodėl dabar jos niekas nerestauruoja, kodėl jin dabar apleista. Matai, kaip atėjo, čia keitėsi ta valdžia, kaip atėjo Tarybų sąjunga, tai jie visas bažnyčias, jau visą mūsų tikėjimą, viską sunaikino. Ir bažnyčias, kur galima buvo, tai daugumą bažnyčių pavertė sandėliais. Bet kitas bažnyčias jau spėjo restauruoti, sutvarkyti. O šita taip ir liko. Ir liko, matyt, po šiai dienai jinai liko apleista. Hey, what are you doing?